Gyvename ekonominėje sistemoje, kuri primena nestabilų kortų namelį. Išimk vieną pamatinę kortą ir sistema tiesiog grius. Čia toks įdomus faktas ir pabrėžiu faktas. Visi pasaulio bankai žlugtų per kelias dienas, jei dauguma žmonių vienu metu nuspręstų iš jų atsiimti savo visus indėlius ir paprastai laikomus pinigus. Ir čia ne kažkokia teorija su ten folijine kepure. Faktas. Taip jau yra ne kartą nutikę mažesnių mastų, tiek su žymiuoju Lehman Brothers per 2008 metų krizę, tiek su Silicon Valley Bank praėjusiais metais. Sakyčiau, kad galimai tokių situacijų tik daugės ir tikrai nenoriu jų sugazdinti. Paprasčiausiai manau, kad daugiau žmonių turėtų suprasti, jog pinigai bankuose niekada nebuvo ir nebus visiškai saugus. Šiandien pristatysiu pagrindinę bankų trapumo priežastį, tai čia frakcinio rezervo bankininkystės sistema. Vieniems jie yra tikra pinigų mašina, kaip pamatysite, kitiems galvos skausmas. Bet aišku, viena, būtina suprasti, kaip sistema veikia, jog žinotume, kaip apsisaugoti savo pinigus nuo praradimo rizikos. Jei pirmą kartą atsidarėt mano video, pirmiausia noriu prisistatyti. Mano vardas Emilis ir šiame kanale dalinuosi praktinę investavimo ir pinigų valdymo edukaciją. Jei tau šis rytis yra įdomi, kviečiu apačioje spustelti like ir subscribe mygtukus, bei nepraleisti progos lengvai įsisavinti naudingą finansinę informaciją. Tai kaip veikia pasaulinė bankų sistema? Dauguma žmonių bankus įsivaizduoja kaip neįveikiamą pinigų fortą, kuriame galima ramiai pasidėti santaupas ir panorėjus jas pasiimti. Stipriai jūs nuvilsiu, realų jų veikimą paaiškinamas per pavyzdį. Tarkim, būdamas Lietuvos gyventoju, sutaupau 10 tūkstančių eurų grinais pinigais ir savo laimingai pasišvilpaudamas nueinu juos pasidėti į vietinį banką. Kadangi nenoriu, jog pinigai nuvertėtų, nusprendžiu įsidėti juos į indėlius, duodančius ten kokius 3-4 procentus metinių palūkanų. Žinot, kiek procentų nuo mano indėlio eurosistemos bankas turi laikyti savo rezervinėme fonde? Vos 1 procentą. Arba šiuo atveju 100 eurų. Čia yra tam tikrų išimčių priklausomai nuo šalies, banko turimo turto, likvidumo ir dar daug kabliukų, bet realistiškai daugumoje pavyzdžių maksimaliai tai svyruos iki 10 procentų. Tai reiškia, nuo tikro pinigų kiekio, kiek įsidėjom, nuo 1 iki 10 procentų turės būti tikrieji pinigai. Tai būtent nuo to prasideda frakcinės rezervinės sistemos esmė. Jei visi vienu metu nuspręstume atsiimti indėliuose laikomus pinigus, eurozonoje teoriškai galėtume tikėtis momentaliai atgauti ne daugiau nei 10 procentų nuo indėlio sumos. O likę 90 procentų, kas mano pavyzdyje sudaro 9000 arba 9900 priklausomai nuo banko, pagal šio laikinės Europos finansų sistemos taisyklės gali būti laisvai paskolinti tiek verslams, tiek fiziniam asmenims. Ir jūs indėlio sąskaitoje ir toliau matysite tuos pačius skaičiukus, bet realiai jūsų pinigai dirbs banko naudai. Tai tarkim, tie patys mano 9900 eurų pagal šią sistemą Lietuvoje yra paskolinami kokiam nors ūkininkui Rimui, kuris į banką kreipiasi dėl paskolos mini traktoriaus pirkimui. Bankas viską vertina ir mielai Rimui suteikia mano pinigais paremtą kreditą. O už tą skolinimą jau iš ūkininko ima gerokai didesnės ten 6-7, galbūt netgi 10 procentų palūkanas. Dabar Rimas iš banko jau gavo šviežius naujus ten 9900 eurų pagal paskolos sutartį, už tuos pinigus paima ir nusiperka išsvajotą mini traktorių iš traktoriaus pardavėjo Tomo. Įdomumas prasideda tada, kai traktoriaus pardavėjas Tomas pasiema tuos pačius 9900 eurų ir lygiai taip pat kaip aš nusprendžia pinigus pasidėti į banką. Gal net tą patį banką. Ir galbūt Tomas net pasirenka tą pačią indėlio opciją, už kurią gauna ten 3-4 procentų metinių palūkanų. Tokiu būdu bankas jau techniškai naujus pinigus gali perskolinti vėl palikdamas rezerve 1 procento sumą nuo 9900, kas yra 99 eurai. Tai 9801 eurą jis gali jau skolinti kitiems žmonėms. Galbūt kokiam studentui reikia pinigų studijų paskolai, o gal kuri šeima kaip tik planuoja įsigyti naują automobilį. Bankas visada suinteresuotas pagelbėti. Tikėtina, kad jau pamatėte legalizuotą bankininkystės aferą. Dabar šioje vietoje kai kurie prisiknis prie to skaičiavimo, kad tai yra 1 procentas ir taip yra situacijų, kai tai yra 3, 5, 8, kartais net 10 procentų. Kai kuriais atvejais patys bankai pasirenka tai truputį tą konservatyvesnį pasirinkimą ir investuoja mažesnę pinigų sumą. Bet svarbiausia suprasti patį principą ir kaip pinigai atsiranda iš oro. Netgi 10 procentų ar 20 procentų limitas leidžia bankams iš niekur sukurti didelę pinigų dalį labai labai greitai. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad indėliams buvo skirta 10 tūkstančių tikrų eurų ir tie 10 tūkstančių vos per 2 persiskolinimus šiame pavyzdyje pavirto į 29701 eurą, kurio didumą kontroliuoja pats bankas. Viskas įvyko vien dėl to, kad ši finansinė institucija teoriškai garantavo indėlių saugumą ir todėl buvo įgalinta daug kartų perskolinti realiai jai nepriklausančius pinigus. Per kelias nesudėtingas finansinės operacijas prieš jūsų akis buvo virtualiai prispausdinta pinigų, kurie nereprezentuoja jokio fizinio darbo ar tikros vertės. Ir tokie pinigai pasaulyje susimaišo su realiais darbo valandas ir triūso reprezentuojančia valiuta, bei skatina milžiniškų žmonių skurdimo
tempus. Čia pamirštam infliaciją trumpam laikui, čia yra tikroji legali afera. Vėl mums dažnai pasakoma, kad tokia sistema tikrai nėra bloga. Juk bankas iš oro kuriamus pinigus naudoja skolinimui, kuris skatina vartojimą, verslų plėtrą ir bendrai ekonomikos augimą. Tame irgi yra tiesos, bet čia visur yra tokia tik pusė informacijos. Ir taip kalbant, dažniausiai nutylima viena esminė detalė. Per skolinimo procesus visiškai dirbtinai sukurti pinigai tampa ne kieno nors kito, o būtent bankų nuosavybė. Tai panagrinėkim pavyzdį per vizualinės diagramas. Mano indėlius padėti 10 000 eurų labai greitai panaudojami banko asmeninio turto kūrimui. Bet iš pradžių egzistuoja tik tie 10 000, absoliuti mano nuosavybė. Kaip jau išsiaiškinom, nuo 10 000 indėliuose eurozonos bankas gali skolinti apie 99% arba 9 900 eurų, kuriuos su malonumu tas pats bankas paskolino ūkininkui Rimui. Vėl čia jau užsiskaito kaip ir bankinis kreditas, kitaip žodžiai tariant banko nuosavybė. Tai vien už tai, kad veikia kaip finansinis tarpininkas, bankas panaudoja mano pinigus kaip svertą ir be jokių savo tiesioginių investicijų jau gyja 9 900 eurų vertės tikrą piniginį turtą, kurį ūkininkas Rimas privalės banko atiduoti. Čia dar neskaičiuojam palūkanų. Ir kreditinis banko turtas virsta tokiais pat realiais pinigais kaip mano indėlis ir pagal procentinį sumos dydį beveik jam prilygsta. O jei ratas vėl apsisuks ir į banką indėlio būdu atkeliaus tie patys 9 900 Rimo traktorių išleistų ir pardavėjo Tomo gautų eurų, bankas galės vėl tuos pinigus perskolinti. Tai pagal 1% rezervo taisyklę jis gali paskolinti kitam asmeniui 9 801 eurą. Tokiu būdu mano indėlis bankui padeda tiesiog taip iš oro susikurti jau 19 701 eurui tikro turto piniginiuose kredituose ir vos per du skolinimus tapti beveik dvigubai mano turto vertę viršinčių kreditų savininku bei tęsti šį procesą. Paiksliukai puikiai atskleidžia, kaip bankai meistriškai išnaudoja mūsų indėlius ir realiai atskleidžia bei kontroliuoja didumą planetos finansų. Tai žmonės metų metus dirba mokamą darbą, kad gautų pinigus, kuriuos bankas paima ir per sekundę susigeneruoja skaitmeninėse sistemose bei legaliai įskaito kaip naują turtą. Jei jūs tokia tvarka papiktino, sveikinu perpratų žaidimą. Ir tai ne vienintelė problema. Pavyzdžiui, ilgainiui Europos bankas, kuris indėliuose turi maždaug 1 milijardą eurų ir rezerve laiko apie 10 milijonų indėlininkų pinigų, teoriškai gali būti išdalinęs kreditų už beveik 100 milijardų eurų. Vėl, jeigu kalbam apie Europos centrinį banką, reikia suprasti, kad ten truputį dar kitokios sukurtos vidinės taisyklės, jis kaip toks saugumo safety netas veikia, bet paimkim tą paprastą pavyzdį, kol kas nelįskim į labai specifines detalės, kas nutiktų, jeigu kokie 40% indėlininkų vienu metu užsinorėtų atsiimti pinigus. 400 milijonų eurų grąžinimas per ten 1-2 dienas net didžiausiam bankui taptų galvos skausmu. Jis turėtų arba prašyti vyriausybės pagalbos, arba įsileisti papildomus investuotojus, arba tiesiog skelbti bankrotą. Vėl čia Europos centrinis bankas tikėtina, kad atsistotų į tą gelbėjimo fazę, bet kas jeigu tai vyktų per Europos lygių. O šiaip bankrotas, turint galvoje milijardinius institucinius ryšius ir įsipareigojimus bei kreditus, galėtų sukelti ir kitų bankų griūtį. Tai šiuolaikinėse finansų sistemose vieną dieną viskas optimistiška, o kitą dieną teoriškai gali griūti viskas. Būtent todėl nepatariu didžiosios dalies pinigų laikyti tiesiog banko sąskaitoje ir tose pačiose indėliuose. Mes turime juos įdarbinti į turtą, kuris priklauso mums. Tai mano mėgstamas pavyzdys čia yra fondai, kur mes investuojam į didelį kiekį skirtingų kompanijų vienu kartu ir tie fondai, tie vienetai iš tiesų priklauso mums. Tai mes juos galime perleisti, mes juos galime padovanoti, mes juos galime pasiimti ir realizuoti į tuos iš tiesų grinuosius pinigus ir atsimti, jeigu mums reikia, bet tai yra turtas, kuris nėra užskolinamas ir, taip sakant, išnaudojamas bankų sistemoje. Paimkim paprastą pavyzdį su tuo pačiu S&P 500, priminsiu, kas tai yra ir kaip tai veikia. Tai jeigu niekad nežinojot ir nematėt, kas tas S&P 500, tai Finvizas turi labai draugišką tokį kaip žemėlapį, sakykime, ir čia galime matyti visą S&P 500 viename ekrane. Tai reiškia technologijų sektorius visą šitą pusę, komunikacijų, consumer cyclical, finansų sektorius, healthcare, taip toliau. Tai visose šitose sektoriuose yra labai didelis kiekis kompanijų ir mes vienu pirkiniu galime pirkti visas jas, taip mažą dalelytę kiekvienos. Vėl, jeigu turėtume po pilną akciją pirkti, tai tikėtina ne vieną 100 000 kainuotų bendrai paėmus. Gal 100 000 toks bendrai suma. Bet kaip mes išnaudojam tuos fondus? Tai fondas, įsivaizduokit, kad tas vienas vienetas turi kiekvienos iš tų kompanijų mažą dalelytę. Tai mes investuojam į top 500 Amerikos verslų, kurie yra dabar top verslai, bet kurie ir bus ten už 5 metų, už 10 metų, už 20 metų, nes pats fondas filtruoja, kiek kokios kompanijos turėtų būti pas kiekvieną šitų pasirinkimų. Tai dabar Just ETF, mano mėgstamas VUAA, ir atsidarom vadinamą Fact Sheets.
matom, turto valymo mokestis 0,07, nu tai už kiekvieną tūkstantį mes realistiškai mokam apie 70 centų per metus už tai, kad mes investuojam į tą diversifikuotą pasirinkimą. Tai nukopijuosim mūsų VUAA pasirinkimą, nukeliaujam žemyn, vidutinė graža truputį didesnė negu vidurkis, bet realistiškai S&P 500 average return per pastaruosius 100 metų yra virš 10%. Nu, labai džiugina šitas rezultatas, bet pasižiūrėkim, į ką mes investuojam. Tai yra visiškai Amerika, 100%, nes vis dėlto top 500 Amerikos verslų. Informacinės technologijos šiuo metu valdo šitą sektorių, tai virš 30% beveik suinvestuota čionais. Nu ir tikrai pažįsta top verslus. Microsoftas, Apple, Nvidia, Google'as, kas yra alfabetas, Amazon, Meta, buvęs Facebook'as, Berkshire Hathaway, Broadcom'as, JP Morgan'as, Eli Lilly, visi pažįstami vardai ir tikrai stiprus verslai. Tai dabar kaip atrodo mūsų investavimas į juos? Tikėtina, kad žinot, kad Freedom 24 yra vienas iš mano pasirinkimų, per kurį investuoju. Jeigu nežinot, nu, tai nuoroda prašyme leidžia paspausti tiesiog kelis mygtukus, bonusinė nuoroda by the way, ir atsidaryti sąskaitą. Ir VUAA pasirinkimas, nu, tai mes susirandam, pasirenkam, šiuo metu vienas vienetas kainuoja 98,5 bakso ir galim iš karto momentaliai jį pirkti. Parodysiu iš karto, kaip atrodo praktinis pavyzdys vieno iš portfelių, kur yra tik S&P 500 ir kur jūs galite rasti visą tą informaciją. Tai keliaujam į profilį, 195 žmonės subscribe'ina šitą portfelį ir mato, kaip aš kiekvieną mėnesį nusipirko to paties S&P 500 ir šiuo metu pliusas yra 25%. Tai praktiniam eksperimentui mažiau negu 2 metai. Išbandykit, užsukit tiesiog į nuorodą, užsiregistruokit ir pamandykit investuoti, pamatysit, kaip su tam tikrai sviravimai, žinoma, reikia vertinti, kad turtas ir kyla ir leidžiasi, bet ilguoju laikotarpiu labai tikėtina, kad jeigu Amerika išliks lyderė pasaulyje, nu, tai jūsų investicijos duos jums labai draugiškas gražas. Vėl, ne rekomendacija, bet paskatinimas ne tik edukuotis, bet pradėti ir praktinius žingsnius. Tiesa, jei pradedam kalbėti apie lietuvius ir investicijas, būtent nekilnojamo turto klasė išsiskiria kaip labai populiarus mūsų tautiečių pinigų įdarbinimo įrankis. Jei ir jūs linkstate rinktis būtent šį instrumentą, bet nesinori rizikuoti investuojant tūkstančius arba dešimtis tūkstančių eurų į vieno būto pirkimą, turiu puikų sprendimą. Spustelkite ant šio video nuorodos ir vos per 10 minučių išgirsit apie perspektyves ir gan saugias galimybės investuoti į nekilnojamo turto vadinamus fondus, tai nekilnojamo turto trestus per akcijų biržas. Mažas spoileris, kai kuriems variantas labai tinka, nes kainuoja vos 20 eurų per mėnesį. Spaudžiam žiūrim, nepamirškit like ir subscribe ir susitiksime sekančiame video.